Kartą, kai skaičiau Bibliją, o tai pripažinkime nėra lengva, užtikau tokią eilutę, kurioje pasakyta: atsidėk viešam rašto skaitymui, paraginimui, pamokymui. Taip, čia eilutė iš Pauliaus laiško Timotiejui, jaunam pastoriui. Paulius rodo jam, kaip iš šventojo rašto nagrinėjimą įtraukti visą bažnyčios bendruomenę. Ką reiškia pamokslauti iš Biblijos, aš suprantu. Ką reiškia mokyti iš Biblijos, irgi suprantu. Bet ką reiškia kartu skaityti raštą? Ar man tai aktualu? Kodėl Pauliaus supratimu tas yra svarbu? Pauliaus manimu, tokia praktika Dievo tautai nepaprastai reikšminga. Prisimink Sinajaus kalną, kur izraelitai stovėjo ką tik išgelbėti iš Egipto valdžios. Jie jau nebe vergai. Ieško naujos tapatybės, naujos krypties gyvenime. Taigi Mozė suburia visą tautą ir pradeda garsiai skaityti šventraštį. Jis primena žmonėms praeitį, iš kur jie išėjo, kas jie tokie ir naują ateitį, kurią jie pašaukti. Čia minimas pirmas viešas atviras šventraščio skaitimas Biblijoje. Ir ne paskutinis. Kai tauta įžengė į pažadėtąją žemę, jie tai pakartojo. Jozuė subūrė visą tautą ir visi atidžiai klausėsi garsiai skaitomo šventojo rašto, kad prisimintų, iš kur išėjo, kur eina, kad galėtų kurti naują istoriją. Ar jiems tai buvo įprastinė praktika? Tiesą sakant, ne. Jozuė mirus daugiau nerandame tokių pasakojimų, kuriuose tauta būtų šitaip susibūrusi kartu klausytis Dievo žodžio. Ilgainiui tauta pamiršo savo istoriją. Pakilo ištisa karta žmonių, kurie nieko nežinojo nei apie Dievą, nei ką jis dėl jų padarė. Tačiau prabėgus keliems amžiams karalius vardu Jošijas iš naujo atrado šventuosius raštus ir taip nudžiugo, kad paskatino Izraelį iš naujo pradėti praktikuoti viešą rašto skaitymą. Prasidėjo atsinaujinimo prabudimas, kuris vėliau prigeso. Tauta buvo išvaryta tremtin. Sugrįžę iš tremties pranašai Ezdras ir Nehemijas turėjo priminti tautiečiams, kas jie yra ir kaip turėtų gyventi. Galingas dalykas. Taip, rašto skaitimas drauge virto esminė žydų gyvenimo praktika. Tas pradėta daryti kiekvieną savaitę, kai gyventojai susirinkdavo sinagogoje. Ir pats Jėzus dalyvavo tokiame skaitime. Net ir savo misiją pradėjo nuo savaitinio rašto skaitimo. Jis perskaitė eilutes iš Izaijo knygos ir visiems pareiškė, kad tas žodis apie jį. Grįžkime prie ankstyvosios bažnyčios, kur Paulius liepė Timotiejui nepleisti šios praktikos. Visa bendruomenė turi būti persmelkta Dievo žodžiu. Aišku, tačiau dauguma tais laikais nemokėjo skaityti, todėl skaitimas ir būdavo viešas, atviras. Bet aš šiandien galiu pats skaityti Bibliją. Gerai darai, jei skaitai, tačiau nederėtų nuvertinti šios senovinės praktikos jėgos. Skaityti Bibliją individualiai gali būti sunku. Kartais būna sunku susikaupti, išsiblaškai. Bet kai balsu skaitomo Dievo žodžio klausaisi drauge su kitais, dedasi nepaprasti dalykai. Be to, tai visai lengva. Niekam nebūtina nei pamokslauti, nei mokyti. Tau tai reikia klausytis skaitomo rašto, o tada aptarti, ką girdėjai. Dievo tauta tą praktikuoja nuo neatmenamų laikų, ypač užėjus naujiems, neaiškiems laikams. Bendruomenėje kartu skaitydami raštą, jie nepamiršta savo istoriją. Istorijos ir tapatybės. Sveiki, ačiū, kad žiūrėjote šį Biblijos projekto filmuką. Esame nepelno animacinių filmukų studija, kurią paremti gali kiekvienas. Esame sukūrę daug filmukų, jūs galite padėti mums jų sukurti dar daugiau. Apsilankykite mūsų svetainėje. Galite susiburti su bičiuliais ir kartu garsiai skaityti Bibliją. Arba galite pasinaudoti audio Bibliją. Ja parsisiųskite iš interneto. Būtinai išmėginkit. Tam kartui, ačiū. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius.